Sveiki, mėly žiūrovai. Šiuo metu esame Prahoje. Aš Toma Senūta, Lietuvos Šeimų Sąjūdžio tarptautinių ryšių atstovas ir Artūras Orlauskas, mūsų tarybos narys, kuris mane šiuo metu filmuoja. Stovime, kaip matote, Prahoje prieš prezidentūrą ir šalia vyksta konferencija tarptautinė, į kurią mus pakvietė mūsų draugai iš Čekijos, Šeimų, Aliansas už šeimą. Šalia stovi jo direktoriaus pavaduotojas Jan Gregor ir jis papasakos mums apie šią konferenciją. So, Mr. Jan, tell us briefly what is your conference about and what are its goals? Our conference is based for it's a purpose to collect people from NGOs who are focusing on family issue and defending family values. Jų tikslas yra surinkti žmonės iš organizacijų, kurios nevyriausybinių vadinamų, kurios atstovauja šeimas ir šeimų vertybės. Important thing is to say you are not alone. We are a network and we have to cooperate because we have such many things common, and our aim is clear because for children and for their rights is the best when they are with their parents, and it's a mother and father. There is no something like a parent which is not connected to biology. Svarbus dalykas yra pranešti, kad mes nesame tos organizacijos pavienės, kad mes esame tinklas, dirbame kartu ir kad mums yra labai svarbu ginti vaikų ir tėvų teisės šiuolaikinėse visuomenėse ir valstybėse. So maybe you could describe more the topics of this conference, which were same-sex marriage, parenthood and family. Tai yra, gal jis galėtų plačiau papasakot apie pačios temas šios konferencijos, vadinosi Europos šeimoms, ir kalba buvo apie vienalytes sąjungas, partnerystės ar santuokas ir taip pat to įtaką tėvystei bei šeimai. In whole debate about redefining marriage to same-sex marriage, we all the time are listening perspective of adults. We are just listening about rights and equality, but we didn't hear usually in this debate that children have some rights and that family and especially marriage is a root of family, and this institutional legal institution has some framework for its own purpose, and purpose is to defend women and children. So that's important thing which we would like to focus on that, and it's the rights of child and there is just one marriage, and this marriage is man and woman. Of course, people in parliament can vote for what they want, but the marriage, which is from natural law, is just one. It's man, woman and children. Aha, taigi, šioje konferencijoje mes daug kalbėjome apie tai, kad šiais laikais daug kalbama apie suaugusių žmonių teisės kaip po tokių individų. Tačiau kažkaip pamirštama, kad ir vaikai turi savo teisės, taip pat jas turi ir tėvai. Ir mes tokiu būdu pasitardami kūrėme tam tikrą ir teisinės pagalbos sistemą, struktūrą, kuri padėtų ginti vaikus, moteris, tėvus. Nes mes sakome, kad yra vienintelė tikra šeima tarp vyro ir moters.
ta branduolinė šeima. Ir nesvarbu, jeigu kažkurių šalių parlamentai ir bando tai pakeisti kažkokiais teisiniais aktais, mes vis tiek ieškosime būdų, kaip šitą poziciją apginti, kaip apginti vaikus. Okay, then you talked about the parliaments. What is the position of Czech parliament, also other ruling institutions, about these issues now in Czech Republic? In Czech Republic is very actual topic because we have in our Chamber of Deputies in lower house of Parliament we have a debate because there are two bills. One is constitutional definition marriage of as a union between a man and a woman, and second is bill same-sex marriage bill. So they are in same time in lower house. Like members of Chamber of Deputies, they are divided, but very interesting is that we have new parliament. They are like Chamber of Deputies, they are there for 1 year, and before it was more liberal lower house, and now it's more conservative. So I would like to, I think numbers are speaking itself, and last period there was a same-sex marriage bill, and it was co-sponsored by I think something around 42 members, and now it's just 5. So 42 from how many? From 200. Okay. And now it's just 5. And constitutional definition was co-sponsored in last period, I think 38, and now it's 50. Okay. Aha, tai paklausiau, kadangi kalba prasidėjo apie skirtingų šalių valdžią, vienaip ar kitaip žiūrinčiai tos įstatymus, tai kaip yra Čekijoje dabar. Pasirodo, tai kaip tik tai ir labai aktuali tema, varžosi 2 įstatymų projektai. Vienas, kad apibūdinti vyro ir moters santuoką konstituciškai įtvirtinti galutinai Čekijos Respublikai, ką siūlė ir Lietuvos Sąjūdis Lietuvai, Lietuvos Šeimų Sąjūdis. Kita atvirkščiai, tas pats mūsų partnerystės įstatymas projektas guli. Taigi laukia kova tarp šitų. Problema yra, kad reiškiasi aukštutiniai parlamento rūmai, jie yra 2 Čekijai, yra ganėtinai pasidalinę, tačiau Janas sako, kad yra daugiau vilties, kadangi per pastaruosius metus dalis valdžios pasikeitė. Tai yra prieš metus buvo išrinktas žemesnysis parlamentas ir žemesniajam parlamente jau dauguma pajudėjo nuo liberalesnio prie konservatyvesnio per pastaruosius rinkimus. Ir jeigu jis pasakė čia keletą skaičių, kad pavyzdžiui pernai partnerystė rėmė tenai 42 žmonės iš 200, o tai šiemet 5. Vėlgi atitinkamai už konstitucinį jau pareiškė balsuosiantis, už konstitucinį tradicinės tos branduolinės šeimos įtvirtinimą. Prigimtinės balsuosiantis, kiek atsimenu, nuo 38 iki 42 gal padaugėjo. Na, žodžiu, ta persvara bent jau valdžioje matosi į tradicinės vertybės puoselėjančių žmonių naudą. Taigi dabar paklausiu, o kaip jų visuomeniai, kokie procesai vyksta. So, we've heard that the parliament is changing. So then what about the society, its moods? Does it mean that these are changing, and how? And what are these now? I think it's necessary to mention 2 aspects. First is public opinion and public polls. And polls results are very different. Because, for example,
one state agency made 2020 last poll, and it says that 48% of respondents is against redefinition of marriage, and 47% is for same-sex marriage. But there are others polls, but you cannot see who paid for it, because it's very usual that, for example, lobbyists and campaigners for same-sex marriage, they are people who are ordering this poll. So I cannot say that methodology is bad or that there is something like a switch, but it's very interesting that when you compare from same year these polls, that they are totally different numbers. It's like 20% more. It's like 67% for same-sex marriage. So it's very interesting, and I think Czech society is very divided on this field, but I think majority of people is on our side. What is your feeling like? 60%, 70%, 80%? Yeah, feeling just. Feelings. Okay, but by the old data you have seen it. I think it's a little bit different because we are in a very geopolitical crisis. We have a war in Ukraine, and people and economy is falling down. People have problems, serious problems, and from mainstream media, normal people are almost on daily basis are listening all the time about LGBT issues, but ordinary people, they are focusing on their issues, but they are not from mainstream media. It's not so often to hear it, and so for example, there is one poll in Czech Republic, because we will have a presidential election. And more than 1/3 of our society doesn't want to hear anything about same-sex marriage, because they have enough of this issue, because it's too much all the time is opening discussion about this issue. So people are, because Czech Republic is a very tolerant country. We are like the most atheistic country in the whole Europe, but yeah, you when you are reading mainstream media, every time you can read about these issues, but society don't care so much about these issues. Gerai, papasakosiu kiek nuo kito galo apie tai, kaip atrodo Janui Čekijos visuomenė šio klausimu. Taigi, pirmas dalykas, sako, reiktų atkreipti dėmesį, kad Čekijos visuomenė pati yra labai tolerantiška, labai pakankamai liberali. Tai viena iš labiausiai ateistinių, nereligingų visuomenių Europoje. Ir žodžiu, labai konservatyvumų jų neapkaltinsi. Tačiau jis mano, kad šiuo metu vyksta dar toks procesas, kad yra daug problemų, kaip ir pas mus, ne? Karas Europoje, kyla kainos, kyla infliacija, energetinė krizė, taip toliau. Žmonės paprasti susirūpinę šiais dalykais. Tačiau jų žiniasklaida daro tą patį, ką mūsų, bombarduoja nuo ryto iki vakaro tais LGBT klausimais. Ir sako, vienas iš įdomesnių buvo apklausų, nes kaip teisininkas jis labiau vadovaujasi apklausomis, tokia, kad prezidento rinkimai artėja, tiesiog turbūt buvo klausimas prezidento rinkimuose, trečdalis respondentų pareiškė, kad apie vienalytės partnerystės ar bet ką jie labiausiai nenori daugiau girdėti. Nusibodo tiesiog tas visas kalbėjimas kiekvieną dieną ne apie reikalus, kurie žmonėms rūpi. O šiaip ta pati problema kaip ir pas mus, jeigu bandai remtis kažkokiamis tai
apklausomis, oficialiomis ar kitomis, tai visur skaičiai labai išsiskiria ir negali suprasti. Ten vyriausybės atseit parodė dabar apklausa, kad 48 žmonės prieš vienalytės, 47 už, kitas rodo vėl visiškai priešingai, tai bandžiau išklausti, kaip jis jaučia pats iš bendros atmosferos. Sako, mano, kad dauguma žmonių yra jų organizacijos, reiškiasi, mūsų tradicinių vertybių pusėje. Okay, then it's interesting for me, as we talked about society, how do your organization works with public, as you are a public organization, and please tell us about your organization something more. We have presented you once through our media, but a little. So maybe you could tell us some few important things about yourself and how did you work with the Jazz Society people. We are a small NGO, but we are working from 2016 permanently to raise the voice of families in Czech Republic. And because families are at home, they are focusing on their children, so it's not a huge group which is lobbying for their purpose and for their issues. So we would like to help them with this, and it's a huge part of society. It's a huge majority of society who are living with families. So we would like to provide. We would like to cooperate, and we are cooperating with MPs, with members of parliament, to bring some ideas how to help families in Czech Republic, how to make easier life for families with children, because children are our future, and without supporting of families, without children, with children we have no future. So we are focusing on that, and we are cooperating with most of political parties who are open to cooperate with us. And yeah, that's Aha, pamiršau iš pereito atsakymo paminėti, kad lygiai tokios pat problemos kaip pas mus dėl tų apklausų, kad sunku atsekti finansavimo šaltinį, kas jas padaro ir kas užsako ir už kokius pinigus atlieka, man tai irgi panašu. Vėlgi paklausiau, reiškiasi, o kaip apie jų organizaciją, kad papasakotų ir kaip jie dirba su visuomenė, kaip jie bendrauja. Tai organizacija yra nedidelė jų, jie pradėjo jau pastoviai dirbti nuo 2016 metų. Na ir sako, paprastai žmonės turintys šeimas paprastai yra labai užimti, jie neturi labai daug laiko užsiminėti, kaip mes sakom, politiką, ne? Tai tokiu būdu jie aiškinasi jų interesus ir siūlo įvairiausias šeimos politikos klausimus, juos perduoda tiesiog politikams. Tai aš paskutinių klausimų ir pabaigsiu apie tai, kaip jie dirba su politikais. So, maybe the last question is about how do you work with those politicians? Do you make some kind of legal acts, projects for them, or what have you achieved by working with those politics and like that? There are some small steps. It's more technical details, for example, that when you have more children and they are going for part-time job, when they are older, it was counted, their income was counted to whole income of family, and it makes the troubles to the rest of children, their brothers and sisters of this older children. So we fix that with cooperation with MPs, and yeah, and
really important thing I would like to mention is that we are funded by people. We are not connected with donations or some subsidies from the European Union or state. So we are very independent. We have legitimacy from people. And that's important, and it's a great thing that we have people who are on our side, and they would like to fund what we are doing. Last question: how many countries in this conference and the main representatives? Okay. Nechci to říct. Jako země řeknu. Okay. I will say another question about Czech Republic. Taigi, dabar apie tai, kaip jie dirba labiau su politikais, ar jie ruošia įstatymų projektus, ar ką. Sako, taip, tvarkoje prisideda prie to per įvairiausias techninės detalės. Pavyzdžiui, išsiaiškino, aš aišku taip greit nepaaiškinsiu, nes aš neįsigilinęs, bet tai kažkas su pajamų perskirstimu pagal vaikų skaičių ir amžių, ir nuo to mokesčių skaičiavimų tvarka buvo nepalanki palyginus šeimoms, turinčiams daugiau vaikų, auginančias mažus vaikus, tačiau jie atrado visus, reiškiasi, nesklandumus ir su savo parlamentarais paėmė kaip visuomeninė organizacija ištaisė ir pataisė tokius dalykus. Tai, žodžiu, užsiema pačiais visokiausiais šeimos klausimais. Ir I will ask one more question because it's interesting about family policy. I've heard that Czechs have those vacations for raising children 2, 3 or 4 consecutive years. It's possible. They are still paid even less, though. Yes. Yeah, it's very just system because it's a. It's very just system, and I really appreciate, and it's a reaction to communist time and communist history, because we had nurseries for very youth and young children, and our Czech psychologist named Matějček, Professor Matějček, he found out that it's harm children when they are in very young age, divided from mother, especially mother, on the beginning. So we have parental allowance, which is for maximum is 4 years, but it's up to family which would like to decide. It's same amount of money. It's something around more than like in euros. 13,000 euros or something like that. Sorry, more. Yeah. It's something more than. In case one person is on vacation, other one is working. Yes. And state, of course, it's not so a lot of money, but there are some money, and state would like to say that this member of family, mother usually, is staying at home, so they are doing great work, they are doing great job. Of course, it's not same amount of money when they are in a normal regular job, but state is saying you care about your child, so that's a sign, that's some of sign of support to do this. And it's just on families how they prefer. Is it just 1 year or 2 years or 3 years? But still, majority of women prefer to stay longer, at least 2 years with children. Okay, thanks. Taigi, mes žinoma jau žinojome daug apie Čekiją dalykų šeimų klausimais, tokių, kad be abejo neturi nei Stambulo konvencijos, nei jokių partnerysčių vienalyčių, jokių ten vedybų, neapykantos įstatymų, jokios LGBT propagandos mokykloje ir tokių dalykų, tačiau šiai būdami sužinojome ir daugiau apie jų šeimų politiką, kuri tikrai palyginus su mumis daug palankesnė
šeimoms, tai detaliau papasakosim galbūt grįžę ką nors, o bendrai užklausiau Jano tos dalykus, kuriuos mes pastebėjom įdomiais, jis irgi pritarė, kad jis laiko dabartinę Čekijos politiką šeimų atžvilgių labai teisingą, nes jie stengiasi remti vaiko auginimą šeimoje nuo gimimo, kuo ilgiau. Duoda nei daug, nei mažai 30 000 maždaug eurų šeimai, kad vienas iš tėvų galėtų iki 4 metų atostogauti. Moteris aišku, tai būna dažniausiai moteris, vidutinis laikotarpis vis tiek maždaug, pagrindinis iki 2 metų, ten vėliau rečiau, bet pakankamai išdalina tos pinigus nemažus ir visaip skatina auginti vaikus namuose, nes labai teisinga pastaba, jūs sakė, tiesiog sociologai, mokslininkai tyrė komunistinių laikų vaikų darželių įtaką vaikų auginimui ar ten lopšelių, kai nuo mažiems priduodami vaikai valstybei rado, kad negerai tai atsiliepia vaikų sveikatai, psichiniai sveikatai ir kad geriausias būdas auginti mažus vaikus yra kuo ilgiau šeimoje. Tai jie taip ir skatina, daro štai tokia visuomenė. Tai ką, mes padėkosime svečiui ir tikiuosi dar susitikti su jumis kitą kartą Prahoje. Ačiū Artūrai, thank you, Mr. Jan. All the best.